Labas vakaras. Gerai žaisti ir pralaimėti, ar blogai žaisti ir laimėti. Tai čia turbūt iš dalies mes galim sakyti, kad blogai žaidėm tris kėlinius, bet kitaip tariant, Prienai mums neleido žaisti gerai. Jeigu puolimas viskas tvarkoj, mes metam daug tų taškų, bet akcentas rūbiniai po dviejų kelnių, kad praleidžiam po 25 taškus, trečiam dar daugiau praleidom. Oi, tai tas ketvirto kelnio gynyba mums leido grįžti rungtynės vienareikšmiškai. Apsigynėm, labai gerai kovojom dėl kamolių, nusikirsdavo, kadangi Prienai taip stipriai lipo ant lentos, nusikirsdavo jų tie žmonės, kurie kovoja po lentą ir mes išbėgam 3 prieš 1, 4 prieš 1. Tai malonu buvo tą bėgimą daryti, tik tai dar, manau, kad dar ten galėjom geriau išnaudoti, nes pasirinkom lengviausią būdą mes tritaškius ir taip greičiau tas perlaužt rungtynės, kur galėjom tiesiog eiti į kontaktą arba iš pokrepšio minimum išprovokuoti pražangą. Tai yra tų dalykų, kurie ir ketvirtam kilninė buvo gerai, ir ypač galas, kai praleidom tą tritaškį nuo Karolio Giedraičio. Bet džiaugiamės pergalę, jinai yra be galo svarbi. Padėka eilinis iki žiūrovam, atmosfera vėl smagi, žiūrovų nėra daug, suprantu, geras oras, smagu, šašlikas. Bet tie, kurie buvo, padėjo mums laimėti šiandieną. Tai sveikinimą abiem komandom už gražų akiai puolimo krepšinį, o mūsų žaidėjams už pergalę. Timas Lambrechtas, 45 naudingumo balai LKL sezono, viso LKL sezono rekordas ir apskritai jis yra vienas toks sezono atradimų. Kas jį daro tokiu ypatingu ir kiek esate patenkintas jo tobulėjimu sezone? Universalumas. Jis yra aukštas žaidėjas su gynėjo skilsais vadinamais. Jis šiandien berods 7 rezultatyvius perdavimus padarė. Ir šiaip šiandien, kas dar stebina jo tas 25 taškai tik su vienu tritašku, kur irgi yra jo stiprioji pusė, tai šiandien rado save skirtingose situacijose, tiek ant vidutinio metimo, tiek kovoj po krepšiu. Tai Timas, nu, jo mėnesio viso vidurkį apie 30 naudingumo balų, žaidžiant prieš Eurolygos komandą, žaidžiant prieš Eurocupo komandą. Tai rodo gerą žaidėjo formą ir mūsų darbas yra ją išlaikyti. Marius Kiltinavičius po rungtynių buvo labai piktas dėl ketvirto kėlinio pabaigos ir teisėjų sprendimų. Jūs taip pat karščiavotės kelis kartus dėl teisėjų sprendimų. Kaip apskritai viskas jums atrodė iš šalies? Ką pakeis, kad aš pasakysiu dabar? Man atrodė, Mariu, manau, atrodė iš jo pusės, kad daug švilpukų nevėžiai, man atrodė atvirkščiai, tai mūsų toks darbas reaguoti. Kartais per karštai ir taip toliau, bet aš tikrai negaliu komentuoti teisėjų darbo. Buvo įdomių švilpukų, bet kaip teisėjai šiandien pakankamai turiu tik tai vieną tokį pagyrimą pasakyti, labai daug geros komunikacijos buvo, emocijom nuslūgus paaiškinti tie švilpukai, kodėl, kaip, kas, tai viską pamatysim, aišku, video pažiūrėję, kur tos mūsų emocijos teisingos, kur ne. Arnas Kukas debiutavo BCFLKL, bet atrodė dar jam trūksta, kad pagautų tą ritmą, keli metimai neparuošti buvo. Kaip apskritai jis atrodo treniruotėse? Gerai atrodė, tik manau šiandieną perdegė. Labai norėjo ir tai, ką darė treniruotėse, šiandien to nedarė. Jis yra komandinio tipo žaidėjas, kuris tikrai turi gerą skaitimą aikštelės ir gerą perdavimą. Bet šiandieną jam tiesiog toks matos išėjo aikštelį, iškart norėjo įmesti tuos taškus, gal nuimti įtampą, bet Viskas bus gerai. Kaip jau paminėjot, labai svarbi pergalė kovoje dėl atkrintamųjų. Žagaras buvo jau arenoje, stebėjo mačą. Kada jūs tikitės sulaukti jo? Ką tik dabar pasikalbėjom, kaip minėjau jums prieš transliaciją, kadangi trauma buvo patirta Latvijos rinktiniai, mes bendrai pasitarę tiek su jo agentu, tiek su Latvijos krepšinio federacija, palikom jį Rygoje gydytis, jis atvažiuoja į rungtynės. Bet jau nuo pirmadienio atvažiuoja jungsis prie komandos ir dieną iš dienos žiūrėsim. Tai tas gerėjimas yra, bet žinot, čia raumuo ir pasakyti, ant kiek yra gerai. Faktas vienas, kad Aaronas bus iki sezono galo, tai faktas, kad mes negalim Arturo forsuoti ir veržaisti su daline trauma, tikrai turėsim išgydyti žaidėją, nes vėlgi Arturui su Janio Strėlniko trauma dar keliom traumom Latvijos rinktinė ir atsiveria labai reali galimybė žaisti pasaulio čempionatą. Tai tikrai mes suprantam ir žaidėją, ir mes esam tas klubas, kur žaidėjų sveikatos rūpi, ir nežiūrim į tai, kad išgręžti ir išmesti, tai todėl tikrai atsižvelgsim, kad išgytų, bet tą matysim dieną iš dienos. Tai visų pirma, tai
Aš manau, kad mes šiandien nusipelnėm pergalę. Manau, kad mes šiandien buvom geresnė komanda 35 minutės. Mes labai gerai žaidėm 35 minutės. Ir po to sugriuvom. Pritrūko ko? Porą kartų buvo padaryti sustabdyti greitą puolimą ketvirtam kėlinį. Viskas ko pritrūko. Gal vieną kartą pritrūko. O ne žiūrėt, kaip eina pro šalį ir metą. Tris kartus. Pritrūko, kai kažkas nesisekė mum. Pakelt kovingumo lygį, o ne prisimyšti kelnes. Va ko pritrūko. Imt kamolius, kada sunkiausi momentai, o ne kada viskas gerai. Va ko pritrūko. Charakterio pritrūko. Charakterio būti stipriu, kada yra sunku, pritrūko. Taip pat pritrūko. Čia aš, kaip sakyt, nepasitenkinimą galiu išreikšti savo žaidėjim, bet taip pat aš galiu nepasitenkinimą išreikšti teisėjim. Keli momentai buvo nesuvokiami man ketvirto kėlinio pabaigoje. Dualą metą iš pokrepšio, pas mus dvi komandinės baudos. Atkovoja kamuolį kažkas. Jau dar sekantį veiksmą daro. Teisėjas iš 17 eilės ateina ir švilpuką duoda, atsiprašau, ir dualai namės dvi baudas. Kaip? Kodėl? Kokiu būdu? Kodėl ne vienodai buvo traktuojama kontaktas, kada mes ėjom į kontaktą po krepšių ir kada ėjo į kontaktą ketvirto kėlinio pabaigoje? Kodėl? Pritrūko ir geresnio teisėjų darbo. Sažiningesnio. Kalbėjot su arbitrais apie tą epizodą? Ne, kalbėjau, nenorėjau. Paskutinės ketvirto kėlinio minutės nusprendėt žaisti be Kiano Anderseno, jis kaip yra komandos lyderis, bet jo šiandien indėlio trūko didesnio atrodė. Paaiškinsiu labai paprastai. Polime mes šiandien kūrėmės laisvus metimus labai gerai komandiniais veiksmais. Labai gerai komandiniais. Mes išmetėm milijoną laisvų gerų metimų. Beveik kiekvieną taką susikurdavom gerus metimus. Žaidėm be jo, kadangi gynybai, mums reikėjo gynyboj. Šiandien buvo sunku velniškai gynyti, kad teisėjai bet kokį prisilietimą švilpė. Visiškai nedavė jo kontakto, dėl to buvo labai sunku gintis. Kienas nežadė, dėl kad mums reikėjo gynybinių veiksmų geresnių. Pastarosiuose tarpusavio rungtynėse Prienuose kentėjote labai stipriai dėl atšokusių kamuolių. Šiandien patys susikūrė daug antrųjų šansų, bet ketvirtajame kėlinyje kartojo daug netaiklių metimų. Mes buvom po dviejų kėlinių, jie turėjo keturis atšokusius kamuolius puolime. Baigė su 16. Susikūrė belekiek antrų šansų. Tada, kada buvo sunku, mums reikėjo susitelkti ir daugiau duoti fiziškumo, daugiau kovos daugiau, mes jau žiūrėjom ir žiūrėjom, kaip mums metą. Mes išsigandom. Mes šiandien buvom geresnė komanda ir mes nelaimėjom. Atrodo labai gerai įsiliejo į komandą Jordanas Williamsas, kuris buvo puikia svara Freemanui, kuris praėjusiuose rungtynėse dominavo. Kiek esate jo patenkintas įsiliejimu į komandą? Įsiliejimu esu patenkintas, bet esu nepatenkintas jo žaidimu ketvirtam kėliny. Esu labai nepatenkintas. Gauni bloką ir tip topais eini į gynybą. Tip topais grįžti į gynybą. Tu turi šutinti iš visų jėgų, sprintuoti gynybą turi. Mes dėl to, kai mums kažkas nepasiekė, mes dėl mūsų pastangos gynyboj išgaščio to, mes pralašėm rungtynės, kurias mes laimėję buvom. Robertas Kelečius iškrito iš rikiuotės iki sezono pabaigos, liko 9 krepšininkai rotacijoje. Kaip sekasi atlaikyti krūvį apskritai? 9 žaidėjams ir jie jau bus iki pat sezono pabaigos, kadangi jokių permainų nebegalite daryti. Galbūt tai ir buvo viena iš priežasčių, kad rungtynių pabaigoje pritrūko jėgų? Ne, nemanau. Atvirai sakau, nemanau. Mes galim žaisti 9 žmonių rotaciją. Tai mažai? Užtektinai. Pilnai užtektinai. Mes galim pilnai žaisti 9 žmonių rotaciją. Ir mes tą darysim. Tai nematau tame problemos. Planas turbūt nesikeičia, po šitų rungtynių išsikėlė esą tikslą paskutiniame rate iškuoti šias pergalės. Taip, nesikeičia, bet šiandien turėjo būti likusios 4.